Na, 2 dienas prognozuojamas be lietaus, tai bandysiu nugenėti šitą savo slyvą. Tai genėjimo tikslas, aišku, praretinti, kaip mato čia visas miškas tankumynas. Tikrai per daug, labai čia jinai išbujojusi yra. Na, čia yra takelis, čia mes vaikštom, čia šilaugės po tinklu auga. Tai trukdo praeiti, visada reikia pasilenkti, tai šakas reikia kažkiek patrumpinti, suglausti medį. Nu ir iš esmės jis yra, ta slyva yra tokio dydžio ir aš ją bandysiu nulaikyti. Tai būtent dėl to ir geniu vasarą, kad bandysiu nulaikyti, nes medis netaip aktyviai reaguos, leisdamas naujus ūglius kitais metais, jeigu mes jį nugenėsim vasarą. Pirmiausia, prie medžio vertinam jo, ūglius, koks yra ūglių ilgis. Nu, čia aišku šiais metais nieko netikėtino, derlius nėra, tai visa medžio jėga eina į ūglius, į augimo procesą. Tai prašau, šitas yra 80 cm, netgi šaka, kuri auga į apačią ir normaliom sąlygom iš esmės vystytis labai neturėtų, jinai irgi iki 7-8 cm, viršui tai metras. Tai tai visus šitos ūglius reikės trumpinti, dalį išpjauti. O pradėsiu aš nuo štai prie šaknų, auga štai iš poskiepio, tai jos pirmiausia, o paskui eisiu toliau. Na štai, poskiepio ūglius patraukiau, tai dabar antrų žingsnių viskas, kas ką bus žemyn, viskas bus nugenėta, nes trukdo šito nereikia, čia vis tiek yra pavėsi, nei jie dera, nei ką, tik iš medžio jėgas atima. Štai matom, šakelė eina žemyn, bandom pjauti, palei raukšlę. Bet jau nesimato, taip matasi, Oi, užsikabino žiūrelis, neįgavo. Gerai. Dabar taip. Dabar šita eina žemyn, ją reikėtų nupjauti, bet aš noriu visą šaką sutraukti, tai aš padarysiu taip. Pjausiu čia, pervesiu ant šitos, nors jinai vertikaliai eina, bet ir va čia, žiūrėkit, padarysim taip. Palei raukšlę, palaukit, nusitaikau, o čia jums nesimato. Hop. Taip. Gerai. Tada taip. Pjūvio kampas tai yra toks pat, kaip ir šakos pasvirimo kampas būtų. Tai bandom. Palaukit, dar reikia apsukti sekatorių. Štai. Op. Nu, bandom. Štai. Matot, žiūrėkit, tai stora šaka, tai ir nugnį be žievės sekatorius. Tai reikės pataisyti medžio kaltų, palyginti. Nu, bet šitą vėliau padarysiu. Na, ir panašių principų, šitas labai vertikalus yra kažkoks. Tai panašių principų ir eisiu per visus ūglius. Na, šitą tokia įdomesnė šakelė, daug prileidusių ūglių, tai tas, kuris eina žemyn, tai aišku, į palei raukšlę, čia vaisinis, o štai žiūrėkit. Vaisinė tokia šakelė, čia mūsų slyva ant jos, jinai trumpa, na, čia bus, ant jos šiaip daug yra vaisinių. O toliau prasideda bardakėlis, štai. Ilgas ūgliukas eina į lajos vidų, jį reikia šalinti, žiūrėkit, šitie visi eina žemyn, žiūrėkit, kokie ilgi, po pusę metro maždaug. Kertasi su kita šaka čia, visiškas bardakas, šitą buvo ilga prikirpau, bet ant jos kiek vaisinių turi, čia vaisiai turėtų būti, aš suprantu, taip iš vaizdo, tai net nežinau, ką daryti kol kas, tai bandysiu, pripjauti kol kas, o toliau žiūrėsiu ir bandysim šitą ant sekatoriaus, nors jinai eina į lajos vidų. Ją reikėtų visai šalinti. Šitą. O gal mes, žinot, šitą šakelę eina išorę, mes padarysim taip. Ant šitas, O taip, kad eitų į šitą pusę, į mane. O šitą eina į apačią. O tai ją reikia iš tikrųjų truputį šalinti, mes taip padarysim. Visai gal ir užsivelnė, aišku, dabar šitoje razgalinėje nieko nesimato, tai aš viską praeisiu ir paskui parodysiu, kai bus jau aiškesnė situacija. Na štai, po truputį retėja, jau matosi vidus iš čia. Štai, nupjoviau vieną šaką, biškį išdraskiau šią žievę, gal nieko užtepsim. Čia bus eksperimentas, palikau su stubreliu, nors turėčiau čia palei raukšlę gražiai pjaudyti, palikau, pažiūrėsim, kaip čia su tais stubrelių palikimais ant kaulavaisių.
Taip, dariau iš tikrųjų šitą vietą pervedimus, gražindavau vis, čia va, šaką irgi nupjauviau ties šito va. Čia matosi, padariau pervedimą ant silpnesnės šakelės. Čia jinai va dar vaisinė beje turi, galinį pumpurą. Tai va, kitose vietose irgi ant smulkesnių pervedžiau. Čia pritrumpinau va, šalinau šitą, kur čia ėjo labai toli. Šitą va. Ir toliau judėsiu štai taip. Štai žiūrėkit, va, čia buvo padarytas, palaukit, kada čia. Va, žiemą buvo pjūvis padarytas ir žiūrėkit, iš jo tiesiai iš pjūvio išėjo šitas. Tai jį aš kol kas nešalinsiu visai, aš jį padarysiu pervedimą, nes jis padeda gyti. Aišku, čia yra nesąmonės lajos viduj, bet ką darysi, va. Čia irgi padariau toksai iš šoną. Palikau šitą vertikalų su pervedimu ant mažos, tik kol kas va būna. Iš šitos vietos tikrai turėtų šauti dar vienas uglis, jis pradeda sveikti. Va, šitas pradeda sveikti šitai žaizdai, užsitraukinėja gražiai. Tai iš čia tikriausiai dar kartą atmuš. Va čia nupjoviau. Matot, va palei raukšlę, čia va raukšlė, matot, kokia buvo aukšta. Man palei raukšlę nupjoviau. Šiaip amerikiečiai, šiaip įdomi, sako, palikti quarter inch, reiškia 6 mm stobrelį. Tai nežinau, galėsim gal pabandyti eksperimento dėliai. O, šitas auga į lajos vidų. Jūs galite pažiūrėti, kur jis auga. Matosi, va šitas, va, jis auga į lajos vidų. Tai jį reikia palei raukšlę, va, pristatom. Palei raukšlę šalinam visiškai. Va, toliau šitas, va čia, va. Va šitą palieku, kaip aš sakiau, kad padėtų sveikti žaizdai. Nesimato žaizdos, va, kad padėtų sveikti. O šitai mes pašalinsim, nes jis nereikalingas. Op, visiškai, va. Kokie, žiūrėkit. O, čia metras į lajos vidų, čia dabar nesimato, čia metras. Nu, taip, eisiu ir toliau. Retinsiu, kurie auga į lajos vidų, stačiai. Ir paskui žiūrėsim toliau. Štai šitas mazgas yra kažkiek įdomus. Štai žiūrėkit, va. Palaukit, bandysiu vieną ranką. Va, žiūrėkit, čia eina va šaka, šios čia atsišakoja, čia ir viršų eina vara, čia nedidelė šakelė. Ir šitas toliau tęsiasi, dar kokį pusę metro ten šakojasi, viskas va. Dabar klausimas, ką su šito daryti. Šitą reikia kažkokiu būdu šalinti. Paprastai, kai vaismedžiai genimi, taip sakoma, reikia sugrąžinti šaką, kad jinai toliau neaugtų. Grąžinama, ne, ant kažkokį išsišakojimų daromos pervedimas. Nu ir kad taims metams grąžini, medį padarai kompaktiškesnį ir jisai toliau eina. Tai šitoj vietoj, kadangi va šita šaka auga į viršų, tai aš ją pirmiausia ir pašalinsiu. Jinai čia nereikalinga, plus jinai čia dar užtankina štai su savo šitom šakom. Tai pirmiausia, pabandysim pervedimą padaryti. Va čia, palaukit. Op, op. Palei raukšlę. Op, viskas. Nėra. Na, kažkaip nemoku sekatoriaus gražiai uždėti. Toks negražus pjūvis man išėjo. Nieko, aš jį pataisysiu. Čia kažkaip užkišau vienoje rankoje kamerą. Nepatogu, užkišau, negerai. Tai va, toliau. Va, toliau reikia rinktis. Ar mes šitą paliekam, ar visgi jo nepaliekam. Arba šitą, pavyzdžiui, paliekam, eina žemyn šaka, kas yra iš esmės negerai, viena tokia mažytė. Galima ir va taip padaryti pervedimą. Bet gal tai nėra visai geras pasirinkimas. Galbūt pabandyti va taip ir va taip. Įdomu. Nu, kol kas gal tada aš iš viso va ties šito vaisinių prikirpsiu. Čia vaisinis, čia matosi. Jisai va toksai su daug lapelių ir per vidurį. Čia, man atrodo, rusai vadina tokias puokštinėmis iš tikrųjų. Puokštiniais pumpurais ar puokštiniam šakelėm, šiaip iš tikrųjų labai tikslus pavadinimas. Nes iš tikrųjų atrodo kaip puokštė. Štai žiūrėkit, kokia šluota čia išeina. Tai reikia šitą tada pervesti ant šitos šakos, išskleisti lają. Ten yra dar mačiau keletą va štai. Važiuokit, šitas va eina, jis eina į vidų, ilgas, čia virš metro. Tai vat jį pirmiausia ant, kur čia nesimato jums, va, ant raukšlės. Op. O, ištrauksi paskui, o šitas su pervedimu. Va.
Atdžiūvę, skraido. Dabar šitie špokai su strazdais laužo šakas, jau ne, ir nutupia ir ant tubels, ir ant šilauogės, nulaužo šakelės, zarazas. Na, tiesiu slyvos genėjimą, štai jau šviečiasi, kita pusė matosi, jau gerokai prarėtėjo. Tai tęsim darbus toliau. Na, čia va kontrastas gal pasimatys. Kairė pusė pagenėta, išretinta, dešinė dar va kokia tanki. Tai genėsiu. Čia bandysiu parodyti, nežinau kiek čia matosi. Yra tokios dvi šakos, viena žemesnė, štai, va taip, o kita eina, matot, aukštai. Tai va šita va žemesnė, jinai trukdo iš tikrųjų vaikščioti, bet jinai yra gana stora. Iš tikrųjų pjaut reikėtų ją pjūklu, o čia va reikėtų pjaut, bet kadangi jau daug šiais metais nupjojau tokių storų šakų, tai jau gal praleisiu. Šį kartą paliksiu kol kas ją. Va, to paliksiu pagrindinę va tą aukštesnę, nes kad galvą aš nekliudyčiau, kai vaikštau. Tai štai dabar žiūrėkit situaciją. Čia matosi išsišakojimas. Dabar nežinau, ką čia palikti. Viena štai eina aukščiau šaka, o šita vaina tokia. Ir šita žemesnė. Net nežinau, kur čia palikti, nes lyg ir aukščiau būtų patogiau vaikščioti po aukštesnę šaką. Bet čia paliksiu šitą sprendimą pavasariui. Dabar šitą sprendimą dėl šito irgi paliksiu pavasariui. Šiaip jau ir taip daug labai išpjojau, tai paliksiu pavasariui, nes medžio visgi reikia lapų, kad sukauptų jėgų žiemai. Vat. O čia štai reikės padirbėti truputį, čia va, žiūrėkit. Va, kokia raizgalinė čia, žiūrėkit, čia nesimato dėl lapų. O, va, tai viskas, kas auga į viršų, tai yra va šitą pjausim. Čia va yra šitą šakelę, čia nesimato va šitą, va, smulkutė, jinai yra vaisinė, jos yra vaisiniai pumpurai, čia man pasimatys, jos yra va, trumpi vaisiniai pumpurai. Bet jų yra tiek daug, kad čia, tai yra tokių šakelių, čia yra tiek daug, kad čia reikia va, palėra šalinti, nes čia labai tanku. Tada šitą mažytę, jos gal neliesiu, o, tai aš čia vien lapeliai. O va šitą, štai mes atpjausim, kaip aš ir sakiau, viskas, kas į viršų auga stačiai. Ar matosi čia kas nors? Nelabai. O, bandysim. Ir išmetam. Oi, bandysiu parodyti mišką. Va, žiūrėkit, čia buvo atėtas pjūvis. Žiemą aš pjojau, šitą tokia buvo aukšta šaka, toks vilkuglis, riebus toksai. Vat, ir aplinkui, va, kiek prileidau iš žalių, dalį aš buvau pavasarį išlaužęs, bet dalį palikau, kad padėtų žaizdai sveikti. Bet čia dabar va, koks miškas atsirado ir va šitas va ponulis, va šitas va, žiūrėkit koks galingas pasidarė, va pirštas storis yra, tai draskysim lapelius, parodysim. Mano pirštas storio daiktas yra. Tai šitą reikės išgenėti palei raukšlę. Vėl stubrelis paliktas, palikau įdomų modelį. Panašu, kad jokio rezultato jis irgi neduoda. Smulkesnius ūgliukus aš čia paliksiu. Gal iš jų formuosim naują šaką, nežinau, žiūrėsiu. Bet šitas auga į jos vidų, jį reikės šalinti. Na, va, mėlyje, jau sutemu. Tai yra pradėjo temti, pagaliau pabaigiau. Va. Čia, aišku, sunku dabar palyginti. Aš įdėsiu nuotrauką, kaip atrodė iki ir kaip atrodo dabar. Tai va. Labai praretinau, labai trumpinau daug jaunų ūglių ant 2 sekatorių, ant 1,5 sekatorių, ant 1 sekatorius ilgio palikdamas. Taip, ir dar yra pavasario dirbelių palikta, bet jau kai geriau matysis laja. Taip. Na ir dar pabaigai vaizdas iš viršaus. Man atrodo, kamera nelabai perteikia, kiek praretinta yra. Bet va dabar gerai matosi karkasinės šakos. Viskas, jos yra apšviestos. Lapų pakankamai medžių palikta, dar reikės pavasarį truputį parėtinti. Kai kurias čia reikės pašalinti, bet nu jau pavasarį žiūrėsim. Tai tiek žinių. Sėkmės ir jums su jūsų slyvomis.